Šitoj vietoj gavosi toks pat maišas kaip anoj pusėje, kur rodžiau, kur gaunasi subėgimas. Tai jie čia nupjovė, kad nesigautų tas maišas. Teisingai padarė, taip pat reikėjo. Reikėjo ten tą patį paimti, peiliu ir nupjauti. Va, jeigu pakeliu, va, šviečia gražiai nupjautą plėvelį arčiau. Tai lygiai tą patį reikėjo ten padaryti. Ten tas pats padaryta, viskas, va taip ir turi būti. Tenai, nežinau, kodėl nupjovė, peilį neturėjo. Ir kas svarbiausia, jie patys žino, ką reikia padaryti. Jiem, kai pasakai, tai tik nusijuokia, sako, to sutvarkysim. Dabar dar vienas dalykas. Čia jau nieks neatsitiks, čia viskas gerai, laikys, nenugrius. Aš tik tai patiem stogdengiam, tiem, kurie darė, pažins savo darbą. Nedarykit tokių marazmų, kaip čia atrodo kultūringo staliaus darbas. Ten pagaliukais. Atramstyta, aš matau, paramstyta. Jo, čia paramstyta, senas konstruktyvas sumestas. Net nesugebėta paimti senų lentų ir išrinkti. Tai ką, šeimininkai eis, jas trauks ir mes. Nu tai tu stogą nusilupai, išrink gražiai, sutvarkyk ir padaryk. Lytas nudaužiai, prišikai ir sumetai. Paėmėj koją, atsilaužiai, net su piuku, neatsipjovai ir pakišai. Nu, ar čia paramstyta? Aš galiu parodyti, kaip čia paramstyta, va taip, va. Tu filmuojame? Matom, jo, taip. Nu, tai jeigu čia paramstyta, tai tada čia neparamstyta, čia net nekalta.